Labas, kurį laiką nesimatėm. Sveikinuosi su tavim iš savo terasos Tenerifėje. Dabar kaip tik saulė pasislėpė, išlindo lietaus debesis, kas Tenerifėje yra labai retas atvejis. Galvoju, atsisėsiu, nufilmuosiu video, nes jau kuris laikas nieko nekėliau į YouTube. Turėjau tikrai nemažai kitų įvairių reikalų. Bet mielas mano žiūrovė, aš tavęs tikrai nepamiršau ir stengsiuosi kiekvieną savaitę pasidalinti bent jau po vienu video, kaip ir anksčiau. Na, o šiandien pakalbėkime apie tai, kodėl kylantis atlyginimas nepagerina žmogaus gyvenimo kokybės. Turbūt pastebėjai, kad per metus prie algos pridėtas 100 eurų ne kažką ir keičia. Kaip gyvenai, taip ir gyveni. O kodėl taip yra ir ką tada daryti? Tam yra keletas priežasčių ir pirmoji yra aukšta infliacija. Net jeigu atlyginimas auga, svarbu žiūrėti, ar jis auga pakankamai greitai, kad kompensuotų infliacijos neigiamą poveikį tavo piniginiai. Priešingu atveju atrodys, kad uždirbi vis daugiau, bet realybėje gyvensi vis blogiau, nes nieko neįpirksi. Kad geriau suprastum, kokiu mažiausiu greičiu turėtų kilti tavo atlyginimas, kad bent aplenktų infliaciją ir nestovėtum vietoje finansiškai, turėtum pasižiūrėti, kokia yra šiuo metu infliacija ir kiek kyla tavo atlyginimas. Taigi, ar žinojai, kad 23 metais metinė infliacija buvo 9 procentai? Tai reiškia, kad tavo atlyginimas per 23 metus turėjo pakilti mažiausiai 9 procentais, kad tu galėtumai pirkti tuos pačius dalykus ir gyventi taip pat, kaip gyvenai iki šiol. Taigi, jeigu tu uždirbdai 22 metais 1500 eurų, per 23 metus tavo atlyginimas turėjo pakilti 135 eurais. 22 metų metinė infliacija buvo išskirtinai aukšta, apie 20 procentų. Tai reiškia, kad uždirbant 22 metais 1500 eurų, atlyginimas turėjo pakilti bent jau 300 eurų, kad galėtum leisti savo gyventi tokį pat gyvenimą kaip ir prieš metus. Pagal statistiką pateiktą verslo žinių portale 2022 metų trečiam ketvirtį vidutinis darbo užmokestis Lietuvoje buvo 1127 eurai, o 2023 metų trečią ketvirtį jau 1250 eurai, kas reiškia 11 procentų padidėjimą. Žinant, kad 2022 metais buvo 20 procentų infliacija, tai vidutinės pajamas uždirbančiųjų perkamoji galia ir gyvenimo kokybė tiesiog krito. Turbūt jau ir be mano pateiktų skaičių supranti, kad dirbant savo darbą toje pačioje įmonėje ir kasmet lėtai kylant algai, tai yra tik akių miražas ir iš esmės gyvenimas visiškai negerėja, o tik blogėja. Paklausi, Gintarai, tai ką daryti? Kaip kelti tos finansus nelipant savo per galvą? Na, aš turiu keletą variantų ir tikiuosi, kai kurie iš jūsų juos jau daro. Taigi, kaip uždirbti kuo daugiau ir greičiau dirbant samdomą darbą? Tai padaryti galima, bet reikės šiek tiek daugiau drąsos ir papildomo tavo įdirbio. Du variantai. Kilti esamam darbe pareigose arba ieškotis kito darbo. Kaip kilti pareigose? Prieš kylant reikėtų išsiaiškinti, ar iš vis yra kur kilti. Jeigu dirbi mažoje įmonėje ir už tave pareigose aukščiau stovi tik įmonės savininkas, tai ne kažką ir pakilsi. Bet jeigu matai, kad tavo įmonė yra perspektyvų kylant karjeros laiptais, tai norint kilti pareigose privalai kelti ir savo kompetenciją. Ką reiškia kelti kompetenciją? Tai reiškia, kad po darbo valandų ir savaitgaliais reikės mokytis naujų įgūdžių. Suprantu, kad ir taip gyvenime mes turime ką veikti. Esame po darbų pavargę ir mokytis kažko naujo yra paskutinis dalykas, ko norisi, bet norint uždirbti vis daugiau, tai daryti yra privaloma. Mielas mano bičiuli, kito varianto tiesiog nėra. Tu turi padaryti daugiau, tu turi išmokti daugiau, tu turi sukurti daugiau tam, kad uždirbtum atitinkamai daugiau. Kelti kompetencijas įgyjant naujų įgūdžių dažnu atveju yra geriau, nors ir planuoji keisti darbą, nes nauji įgūdžiai atvers daugiau galimybių ir didesnį atlyginimą naujam darbe. Pažįstamas dirbo virtuvės šefu už 900 eurų į mėnesį į rankas. Užkniso darbas, netenkino atlyginimas ir kai pamatė Instagram'e reklamą, kad galima valstybės sąstą mokytis duomenų analitikos ir vėliau gauti geresnį darbą, jis ilgai nedvejojo, išėjo iš darbo ir keletą mėnesių intensyviai mokėsi duomenų analitikos. Plius visą šį mokymosi laiką gavo iš valstybės 80 procentų buvusio atlyginimo, kas leido labai nestresuoti dėl pinigų. Po kursų jis įsidarbino į Tesonetą ir jau nuo pirmų dienų pradėjo gauti 1500 eurų į rankas. Tai realiai jis per kelis mėnesius pasikėlė savo atlyginimą 600 eurų. Naujas darbas jam patinka kur kas labiau ir jis turi daug didesnės perspektyvas ateičiai, nes prikaupus patirties kaip duomenų analitikas jis šiandien uždirba jau apie 2000 eurų į rankas ir yra medžiojamas kitų įmonių, nes yra paklausus darbo rinkoje, kas automatiškai pagerina jo šansus uždirbti dar daugiau. Mano galva, dar geresnis variantas, kaip pasikelti pajamas ir gyventi pagal save, yra nuosava veikla arba verslas. Žinoma, aš nenoriu skatinti svaigimo, kad pradėsi dropshippinti ir po mėnesio jau su Lambo važinėsi. Versle tokių dalykų tiesiog nėra. Vieniems sekasi greičiau ir geriau, kitiems lėčiau, bet stebuklų nebūna. Versle sunku, dažnai nuobodu ir daug streso. Todėl pradžioje rekomenduočiau pradėti tai kaip papildomą veiklą, kad jaustumėsi finansiškai saugiau ir nestresuotų. Bet kaip pradėti savo veiklą ir verslą yra tema verta atskiram video. Todėl jeigu šis video surinks bent jau 500 laikų, sekantis mano video bus apie tai, kaip pradėti savo veiklą pelningai. Trečias dalykas, ką aš ir pats aktyviai darau,
apsisaugojimui nuo infliacijos yra investavimas. Tai nėra pats greičiausias būdas susikrauti turtus, bet vienas geriausių būdų apsaugoti savo pinigus nuo nuvertėjimo. Pradėk investuoti. Susitaupyk bent jau 2-3 mėnesių būtinų išlaidų rezervo, o tada pradėk investuoti. Jeigu turi šiek tiek laisvų pinigų, kad ir 50 eurų per mėnesį, tiesiog kad įgautum įprotį ir įgūdžius, kad pastebėtum savo emocijas, kaip jautiesi, kai rinka krenta ir kai rinka kyla. Nors pradžioje investuosi ir mažas sumas, pats procesas visai kitaip tave nuteikia ir pakeičia santykį su pinigais. Pradedi matyti ir jausti, kaip pinigai uždirba pinigus ir norisi tą daryti dar daugiau. Apie investavimą mano YouTube kanale yra tikrai daug video. Na, jeigu jų nepakanka ir nori pasikonsultuoti individualiai, kaip viską daryti žingsnis po žingsnio, užsuk į puslapį pociūnas.lt ir užsiregistruok į konsultaciją. Taigi šiandien tokie mano pamąstymai ir tikiuosi buvo naudingai gauti galbūt kažkokią naują perspektyvą. Kad jeigu nieko nedarysi ir tik tenkinsies lėtų algos kilimu, tai ne tik atstovėsi vietoje, bet greičiausiai ir judėsi atgal su savo finansinė padėtimi. Mano tikslas toliau kalbėti apie pinigus ir kaip jų turėti daugiau, kad gyventum saugesnį ir ramesnį gyvenimą. Todėl jeigu dar neprenumeruoji mano kanalo, paspausk subscribe mygtuką, kad nepraleistum naujų video. Ačiū, kad žiūrėjai. Pasimatom kitame video. Iki.